J'ai été vraiment très très heureuse de suivre ce projet avec un groupe de 6 étudiants. L'idée pour moi était d'amener tous ces étudiants à pouvoir gérer un projet dans sa globalité. C'est-à-dire, j'ai lancé une idée qui était de comment aujourd'hui on peut percevoir de manière personnelle Vilnius, Vilnius qu'on ne trouve jamais dans les livres touristiques et nulle part ailleurs, leur Vilnius intime. Šitame workshope, dirbant su prancūzų menininke Olga Baldrif, mes bandėme sukurti kažką naujo apie Vilnių, naujai pažvelgti į tai, kas šiaip nėra įtraukiama į turistinio gido žemėlapį, surasti kažką ypatingo, savito, kitaip, ką mes kiekvienas kaip mes kiekvienas matome Vilnių ir kiekvienas iš mūsų suradome skirtingas erdves, skirtingas vietas, ko jos yra ypatingos visame Lietuvos kontekste, Europos kontekste ir tokius nežymius dalykus. Savo projektą vadiname Vilniaus sekretai, nes mes Lietuvoje turim tokį ypatingą žaidimą, kuris paplitęs yra tarp vaikų. Tai yra, kai kiekvienas vaikas iš kažkokių smulkmenų susikuria mažą paslaptį. Iškasė žemėje duobę, sudeda kažkokią kompoziciją, uždengia stiklų ir apkasė žemėmis. Ir jis vienintelis visame pasaulyje žino, kad toje vietoje yra tas darbas. Tai šitas, ta asociacija su sekretu, tokiu kaip žaidimu, ir sekretu, kaip mes atrandame Vilnių, yra labai artima. Tai aš pasirinkau erdvę Žemaitės skverelis, kuris yra įsikūręs šalia pagrindinės judriausios Vilniaus gatvės, Gedimino prospekto. Ir aš ieškojau tos asociacijos, nes tas skverelis yra dabar toksai ištuštėjęs, tuštuma jame tarsi jaučiama, o Gedimino prospekte nuolat šurmuliuoja judesys, veiksmas, žmonės, judėjimai. Ir aš stengiausi tą kontrastą parodyti, perteikti savo darbe instaliacijoje. Puikiai, tai kaip ir minėjo kolegė, tai aš irgi kontrasto principu pasirėmiau savo darbe, kuris buvo garso instaliacija. Pasirinkta vieta tai buvo namelis stovintis prie stoties, kuris visai yra nematomas ir nu, galbūt net mažai kam žinomas. Tai taip. Na, o aš pasirinkau senamiesčio laiptus, kurie man buvo unikalūs tom, kad kai kurie žmonės eina tiesiog, kad pasiektų kažkokį tai tam tikrą tašką iš nuo A iki Z, o kai kurie ten tiesiog netgi gyvena. Ir įdomu buvo matyti tą kontrastą, taip pat žmonių, kurie gyvena toje vietoje ir žmonių, kurie tiesiog praeina tą vietą. Aš pastebėjau tokį dalyką, kad kai sutemsta, žmonės nebevaikšto tą vietą, o naktinis gyvenimas toje vietelėje, kur gyvena žmonės šalia laiptų, tai ten veiksmas vyksta. Ir retkarčiais praeinantys žmonės tiesiog eina greitų žingsnių, nes tai yra pavojinga praeiti, todėl kad žmonės nejaukiai jaučiasi, kai juos kažkas stebi iš šono, iš šalies. Todėl yra didelis kontrastas taip pat tarp dienos veiksmo toje vietoje ir tarp nakties. O aš pasirinkau siauriausią gatvę, bent jau taip vadinama tokia skersgatvį kiemą, kuris turi labai savotišką atmosferą savyje. Tai yra senais pastatais apsuptas toks kiemelis Vilniuje. Ir labai įdomiai formuojasi atmosfera pačiame kiemelėje dėl to, kad vietiniai gyventojai kaip ir yra nepatenkinti tuo, kas ten vyksta, kad ten ateina žmonės, jie norėtų tų privatumo ir yra ten pakabinę kamerą, pridėję spygliotos vielos ir taip toliau. Tai
Vat pasirinkau tą ir nagrinėjau tai, kaip aplinkiniai žmonės formuoja būtent tą gražią vietą, kaip jie veikia nuotaiką toje vietoje. Aš analizavau, atkreipiau dėmesį, kad kiekvieną dieną mes keliaujame įvairiomis miesto gatvėmis ir atkreipiau dėmesį į miesto gatvių pavadinimus. Tada sugalvojau, kad pastebėjau, kad daugelis gatvių yra pavadintos žymių asmenybių vardais. Ir galvojau sukurti tam tikrą maršrutą, kuriuo keliaujant galima būtų pažinti Vilnių per tam tikras asmenybes. Tai maršrutas pirmas maršrutas, tai bus literatūrinis Vilnius, kuriame aš išrinkau visas Vilniaus gatves, kurios yra pavadintos žmonių susijusių su literatūra. Tai yra poetų, rašytojų, kalbotyrininkų gatvės. Ir dar mūsų vienos kolegės nėra, nes jis turėjo darbą. Jos darbas, jos vieta tai buvo Vilniaus halės turgus, kuriame jinai stebėjo taipogi kontrastus, nes toje turgus vietoje yra labai skirtingų objektų, parduodama labai skirtingi objektai. Mėsa, drabužiai, gėlės, saldainiai, lempos ir viskas yra vienoje kartu vietoje. Tai jie analizavo, kaip visa taip veikia kartu, kaip visa tai dera, kokius spalvinius ir garstinius uoslinius kontrastus tai kuria. Akademijoje mes labai mokomės tokius siaurus dalykus, kas tekstilė, kas drabužių dizainą, kas, sakysim, skulptūra ar tapyba. Ir va tokie workshopai mums leidžia tokį sukurti tokį tarpdisciplininį, tokį meną, leisti pasireikšti skirtingose erdvėse. Tai yra labai labai svarbu ir labai įdomu.